Labas vakaras visiems, kurie šį penktadienio vakarą nusprendėte praleisti su lietuvišku futbolu ir OptiBeta lyga. 35-asis turas prasideda būtent šiandien Gargždų mieste, kur su Telšių Džiugo futbolininkais 0-0. Na ir šiandien tai yra, minėjau, tas oro sąlygas, galbūt po šios situacijos. Fiodorovo bandymas ir Mantas Bertašius. Apskritai, jeigu žiūrėsime visą sezoną, Mantas Bertašius kamuolį lietė, bet ataka vis dar tęsiasi. Fiodorovas, Bertašius. Bertašius jau tiesa kitame kampe. Kartu tokie namų darbai. Fiodorovas. Žaidimą jis dažniausiai demonstruoja. Čia ir toliau su kamuoliu išlieka banga. Nes atspindi rungtynių eigą. Buvo vienas kitas epizodas tiek vienoje, tiek kitoje aikštės pusėje. Čia pirmoji geltona kortelė. Ernestas Burdulauskas. Banga turi problemų paskutiniu metu. Tai toks bandymas. Banga daug nemuša, bet reikia paminėti be abejo, kad komanda pakankamai mažai ir praleidžia. Su kamuoliu baudos aikštelėje jo perdamas Fiodorovui. Jo smūgis kairė koja, čia pavojinga situacija. Erikas Kirjanovas, kuris taip pat buvo pasirodęs tame mače. Januševskis. Taip pat gauna geltoną kortelę antrajame kelyje. Žalgirio lygiosiomis, o Baltrūnas turėjo savo geras rungtynes. Savo ataką. Tesinė, daug erdvės čia, jo perdamas ką tik pasirodžiusiam aikštėje Paulauskui. Bangos ataka, perdamas čia į baudos aikštelę, yra galimybė mušti įvartį ir 1-0. 83 minutė muša įvartį Vilius Piliukaitis antrą kartą bausdamas Sūduvą šiais metais. Na, iš tikrųjų, ten jau pirmoje situacijoje galėjo būti įvartis, bet reikėjo ir Piliukaičio paslaugų. Banga vėlgi parodo, kad iškė ir tautytas Burdžiulauskas. Turėtų pasirodyti, o čia 1-1 nuo šalės taisyklė buvo pažeista. Buvo su kamuliu. Paskutinis sekundžių bandymas, Mantas Bertašius, ne iš kart, bet sugauno kamuolį ir tai yra viskas. Galima pasveikinti Gargždų komandą su pergale, na ir šiais metais, jeigu dėliosime tik šių komandų tarpusavio susitikimus, Banga laimėjo 2 kartus.